Šitiem suportam nupirkau kaladelas, aišku, laikinam, tik tai primatuot, kad būtų galima, taip sakant, pasidaryti statramstį, tvirtinimo taškus, iš tos pusės nelabai kas matosi. Ir be abejo, iš to laikinai pravažinėjau gal kokius 3 sezonus tom kaladėlėm. Nieko labai blogo nebuvo, bet turbūt atėjo laikas pasižiūrėti, ką mes galim čia pagerinti. Šitoje vietoje turime EBC Red Stuff ir pabandysim šitą keramiką įdėti vietoj dabartinių kaladžių, kas yra turbūt nupirkta už kokius 50 litų gal dar tuo metu ir pasižiūrėti, ar mes turėsim kažkokį skirtumą šitoje vietoje ar nelabai. Ką, nuėmiau ratą, pasižiūrim, ką mes čia turim iš disko. Iš tikrųjų galvojau, kad gali reikėti aptekinti, bet disko paviršius labai lygus. Nėra net kantelių nei išorėj, nei viduj. Čia aišku nėra labai gal geras dalykas, kad kantelių nėra, nes reiškia, kad kaladėlės yra šiek tiek per didelės diskui. Reiškia, apima jo pilnai plotą. Bet šitas jau buvo žinomas faktas. Tol, kol vidaus neliečia, netrina, galbūt viskas bus gerai. Ką, pabandysim ištraukti dabartinės kaladės. Šitoje vietoje turėtų išsimti be jokių problemų, net turėtų reikėti nuimti suporto, tuo labiau, kad kanto nėra. Ir bandysim pakeisti į kitas. Panašu, kad naujosios kaladėlės darbinis paviršius yra šiek tiek didesnis porą milimetrų matuojant. Su senuoju, čia yra 54, čia yra 56. Dar įdomus faktas, kad žmogus, iš kurio pirkau, nežinau, ar jisai pats, ar čia buvo. Taip įdomiai sužymėjo tos kaladėlės, bent jau vieną iš jų. Tai ant kitų lyg tai nieko nėra, bet šitą tokio turi įdomesnius žymėjimus. Čia gal pusė pažymėta, ar kad 2 ratam tinka, nesu tikras. Gerai, bandysim sustatyti ir žiūrėti, kaip jos tinka. Kaladės sudėjom į vietą. Senosios kaladės panašu, kad dilo tikrai pakankamai tolygiai. Problemų nebuvo jokių. Netgi kreivumas tarp abiejų pusių pataikytas yra praktiškai visiškai taip pat tarp suportų. Tai arba kažką aš darydamas ne taip numatavau, arba, taip sakant, laimingas atsitiktinumas, bet viskas dyla pakankamai simetriškai, kas yra gerai. Galbūt, jeigu pavyks, surinksiu iki galo, dar trūksta diržų sutvirtinti vietą, sėdynę vieną prisukti ir tada galbūt pažiūrėsim, kaip jie stabdo.
Kągi, panašu, kad naujos kaladėlės veikia daug geriau, reikia daug mažesnės jėgos, norint užrakinti ratus, sakyčiau, netgi mažiau negu kad pusė. Bet šiaip reikia įvertinti, kad laukia yra labai šalta ir tie semisliperiai tikriausiai nekabina taip gerai kaip vasarą. Bet kokiu atveju jaučiasi, kad daug mažesnė stabdymo jėga reikalinga, kad rakintų ratus. Reikės pavasarį pasitikrinti balansą tarp priekinės galinės ašies, dėl to, kad priekinius rakina dabar labai anksti, galas panašu, kad dar nelabai normaliai suveikia. Bet šiaip panašu, kad juda. Pirmas išvažiavimas į gatvę po degalų bako perdarimo. Nežinau iš tikrųjų, kokie mišiniai, nepasižiūrėjau nieko, nei slėgio, nes pats vienas nelabai ką galiu pamatyti, bet važiuoja tikrai neblogiau negu prieš tai. Tai paskui pabandysim prasukti ant stendo ir tada žiūrėsim, koks čia rezultatas.